Man net buvo ant šraudo, pakui, rimtai. Buvo šraudas. Oh my god, šraudas Lietuvoje. Net ir skrimas buvo pirmą dieną, aš net nevariau su skrimo parašo gauti. Faktas, man buvo susitikti su Keniesu, išlaukti visą parašų sesiją, padaryti nuotrauką ir jos niekur nėra. Narystės? Tik 2 eurai? Paminėjimas per video? Tik kanalo narių stream chatas? Skirtiniai video kadrai. Tik 2 eurai gali tapti kanalo remėjais, daugiau turinio kokybiškesnis, tikrai būčiau dėkingas. Tai va, ką mes šiandien darysim, kodėl aš taip norėjau padaryti ankstyvesnę transliaciją, nes turiu kietą idėją, mūsų jau vadinama serija, streamų serija, kai aš tiesiog kopijuoju profesionalų nustatymus, tai šiandieną mes turėsime legendinio prancūzo ir žmogaus, kuris kažkodėl daugeliui kelia asociaciją su manimi, aš neįsivaizduoju, kodėl, žinok, nuo pat savo stream karjeros, aš pradėjau kažkur 2015, ir aišku, 2015 didžiausia žvaigždė CS nebuvo Simple ar Zaivu ar net Niko, didžiausia žvaigždė 15 metais buvo Keniesa, žinok. Bet trumpai tariant, bet aš tikrai keldavau žmonėm asociaciją su Keniesu, ne, nežinau, aš ką turiu žiauriai nuoskaudą, asmeniškai, va, su Keniesu, taip realiai, asmeniškai, tai kad aš esu jį sutikęs, aš nesu jam rankas spaudęs net, jis man, aš turiu jo parašą, kas norit pažiūrėti tuos pro, jis buvo Lietuvoje 2016 metų vasarį, jeigu neklystu, 16, ir jo, yra parašų kopijos, bet tarp jų yra Cloud9, Ušraudo, jeigu norit pažiūrėti tuos pro, aš jas nepatingėjau, ne tuo metu, tikrai nebuvau per didžiausias streameris, bet aš tiesiog mačiau tą istorinį momentą ir sakiau, vat, būsiu tas toks community kažkiek, bent jau atgal atiduosiu ir kažko, tai kad aš susitikau su Keniesu ir vat šraudu ir kitais ir aš nukopijavau aukščiausią raišką tos parašus. Tai noriu adresuoti pasakymą, kai aš susitikau Keniesą ir vat kalbu apie tai, kad mes panašus, mes darėm vieną nuotrauką. Vieną nuotrauką, kuri yra beje kinda bendra buvo. Tipo, kai jie padalino parašus, jeigu žinot, parašų dalyjimo būna momentas, jie sėdi už stalo, yra eilė žmonių ir jie pasirašinėja, tai tuo momentu negali gauti nuotraukos. Kaip reikėjo sulaukti ir kas buvo kantriausi, belie kiek žmonių buvo, čia Ozo prekybos centre buvo. Visi pasirašė ir liko nedaug žmonių ir aš specialiai prie Keniesu gavau vietą. Prie Keniesu. Tai va, specialiai prie jo atsistojau. Tiesiai prie jo stovėjau, nu realiai. Jisai ir aš šalia mes... Sakau, nerealus momentas, šiuoks, atvaro į Lietuvą, aš atvarau, aš išlaukiu parašų, tipo, momento, visko, ir trumpu, long story short, nėra nuotraukos. Niekur. Absoliučiai, kas ten fotkino, kas ten ką darė, ta bendra nuotrauka, paskutinė, ir man atrodo, net kelias nuotraukas darė, ar ten renginio organizatoriai, ar kas, tos nuotraukos niekur nėra. Čia tiesiog, vat, jeigu nori tokį, kaip sakant, legendą kabutėse turėti, legendą, kad 2016 metais, Speksas su Keniesu nusifotkinu, jie stovėjo šalia viens kito, legit mimas, ar mes panašus ar ne. Pats faktas, kad mes buvom susitikę šuktuos pro, galit pasižiūrėti. Man net buvo ant šraudo, pokui, rimtai. Buvo šraudas. Oh my god, šraudas Lietuvoje. Net ir skrimas buvo pirmą dieną, aš net nevariau su skrimo parašo gauti. Man atrodo, net device'as buvo, gal net rimtai, man atrodo, buvo dar Astralis ar kažkas. Man irgi buvo pokui, tuo metu jie netaip vadinos, by the way. Bet rimtai. Faktas, man buvo susitikti su Keniesu, išlaukti visą parašų sesiją, padaryti nuotrauką ir jos niekur nėra. Tos nuotraukos absoliučiai niekur nėra. Jo, čia toks biškis sad story, toks mitas, legenda. Nežinau, kada dabar, ypač dabartiniam karantino sąlygomis ir viskuom, kada pavyks susimatyti, ar net kažkur nuvykti kažką, tuo labiau Keniesu forma baisiai krenta. Net neaišku, kiek jisai išbūs profesionaliai senoj. Neturiu fotkės, tai nežinau, nebent kažkas gali bandyti, vat, šiandienos mimas, ar mes esam panašus, bandyti mane photoshopint kažkaip, vat, sorry, ne į tą kamerą žiūriu, kažkaip photoshopint, viens prie vieno lygint, kažką daryt, ieškot panašių kadrų, kampų, fotkių. Toks challenge'as gal jum man bairio, tie, kurie vis dar tiki tą mintim. Aš asmeniškai niekad labai rimtai netikėjau. Nu, tipo, bet aš esu, kaip čia pasakyt, bias, nu, tipo, aš savo išvaizdos nematau kaip iš šonų žmonės mato. Tai ir aš tikrai gaunu daug komentarų, kad mes esam panašus, tai vat, aš pats netikiu, tikrai rimtai kokį 5% sakyčiau mes panašus. Aš net nežinau tiksliai, kurie bruožai sueina mūsų. Bet kurie tikite, tai sakau, galite pasidalinti kokiais mimais, užtagint mane kažkur, gal Instagram'e, Twitter'e, pasidalinsiu šienos kaip ir iš dalies prikolos, kad mes panašus. Tikroji šienos tema, aš va dabar einu dar Twitter'e, padarysiu postą streamo. Tikroji šienos tema, kad mes kopijuojam Keniesą šiandien, ne tiek, kad su išvaizdos, aš čia pasakau istorijas, kaip susitikęs buvau su Keniesu gyvai, mes darėm nuotrauką, kurios niekur nėra, mes tikrai esam panašus prie to pačio apšvietimo, nes irgi, hebra, jeigu dabar ten trauksit iš interneto nuotraukos, net va dabar aš jį prizuminčiau,
tipo, kiek mes esam panašus. Pas mane visai kitoks apšvietimas iš tą nuotrauką daryta, nu, tipo, labai yra daug aspektų. Vienintelis būdas, kaip mums tikrai išsiaiškinti, kiek mes panašus, tai yra susitikti gyvai ir gyvai padaryti nuotrauką. Ir sakau, man teko tai daryti, jis buvo Lietuvoj, bet ta nuotrauka tiesiog niekur neišliko. Tiesiog dar į renginio organizatoriai fotkė ir jinai niekur neišliko. Tai va, čia toks yra sad story. Tai va, dabar grįžtam prie nustatymų, kas mums nėra aktualu su mano išvaizda, galim tiesiog objektyviai juos kopijuoti, aš vis bandau, kad jums matytųsi vaizdas. Tai sakau, tinklapis Pro Settings.